oras fantastiškas, diena fantastiška. Kažkur tai netoli Ignalina. Tiesiog šventė. Kelias tobulas. Nu, dobelį biškitai yra. Bet tobulas, gražu. Man tai šventė. Ir ta šventė tęsi. Aš tai šventė beveik išsilydau. Ačiū Dievui už viską. Aišku, ir žmogams, ir visiems kitiems. Buvau ką tik pas Onutę. Pasidėjau, pasėjau. Nuvalė man nakinius, davė sūrio. Ir parodė tokią šilumą. Ir daug žmonių tokių nuostabių, kurie rodo šilumą. Tikrai širdies šilumą, o ne pakazūką. Kaip teko, aišku, kur pakazūką daro. Vat yra nuostabių žmonių Lietuvoje. Bet yra ir kuilių, kurie važiuoja sunkvežimiu visų greičių šalia manęs ir duoda signalą, kad aš išsigaščiau. Nesuprantu, kam to reikia. Bet yra tokie. Nu ką, pasiekėm garus. Ežerų kraštas. Ten kažkur tai turi būti centras. O, ten galima nuvažiuoti žemyn, plak, kur nuvažiuotumėm. Kur nuvažiuotumėm, pažiūrim. Ne, mums ten nepakiliuoja. Ai, visai apačia. Nu, galim užtrūkti. Gal tada nuvažiuosime. Reikia kažkur tai nuėti į paršą pasiimti, gal toj tam bare. Na, gal. Gal, tam bare. Žiūrėjau tą barą. Į paršą. Jo, privažiuoti kaip, na, o ten aplinkai, o toliau kaip. Kas toliau? Nu, faina čia. Yra. Krimas ir kažkokia kėdė ant viršų. Kur aš ten vietu kažkas kėdė? Vyžiu. Nu, tiesa. Susim paršą kitur. Ok. Šiandien nuvyniu daug. Beli kiek daug. Kažkas ten dešimtą. Obeliuose nieko, nakinės neradau. O prieš tai, o toliau Rokiškis, už kiek šį 20 kilų. O ką, minsim iki Rokiškio. Sutikau tokį dvirtinką. Jis sako, Rokiškio labai fainas viešbutis. Ok, važiuojame tą fainą viešbutį. Esu Rokiškyje, važiuoju ieškoti Rokiškio dvaro, bet ir čia labai gražu, kažkas labai gražaus, tokie namai.
aikštį pravažiuoti. Va, komentuoja, kur važiuoti. Ten sukti grai. Ačiū. Va, žiūriu, čia tokį kaščių, toks centras. Bet labai gražu. Čia toks nuosos namelis turbūt. Nu, fainas. Taip, sako, ten sukti. Gerai, važiuoju ten. O, palauk, pažiūrėjau, kas čia gale. Nemačiau, kas čia gale. Wow, ai, čia bažnyčia. Ja, to čia pilna pasitų, įdomi. Nu, aišku, faina, bet... Ir čia gražu. Seimo nario Jonoro Geručio biuras. Ir čia gražu. Viskas čia gražu. Ir žmonės labai geri. Galbūt tas svarbiausia. Na, šiaip žmonių visur yra gerų. Jojo, galite sukti šoną į kairę. Na, iš galo mašiną mane gali patrenkti. Ten tokios sukti. Medinukai paprasti tokie, bet aš būtų gerai, kad jie būtų tvarkingi, man labai patinka. Kai pasižiūrėjau tos medinukus, kartais pagalvoju, nu, kai jie tokie, ar nebus tie žmonės prasigėrę. Kaip norėtųsi, kad jie būtų tokie, nu, tiesiog tvarkingi ir tam savo medinukę prabangiai gyventi galima. Nu, ir čia patakė kažkas dvaras. Jausmas toks, kad aš ne ten važiuoju. Juodupė. Taip, nu ir ką, ir ką, ir ką, ir ką, kur čia dvaras? Dvaras. Kur tu? Palauk, nu tai, kur dvaras? Nu ne, aš taip, ką ten toliau matau? Ne, aš taip nevežiu. Viskas. Štai. Pagaliau radau tą vietą. Pagaliau aš Rokiškio dvare. Nu, teritorijai. Visi tie dvaro pastatai. Ir pagaliau aš važiuoju ir kai pusėj prieš mane Rokiškio dvaras. Važiuosiu iš tos pusės, kad saulė nešiesu, nes prieš saulę. Ačiū, turiu teritoriją, faina. Rokiškio, tema gražiai, Rokiškio dvaras. Įspūdingas. Įspūdinga aplinka. O, čia yra tokiam kaip aš pravažiuoti. Gerai, pravažiuokime. Važiuojame ir mes, kad gerbės savo triratukų. Užvežiavom, pakėlame praktiškai dvaras. O, čia iš tos bažnyčios skambo varpai. O, ten jį pažiūrėjome priekui. Nu.
Lipame ant aukrietos ir važiuojame aukai. Labą dieną. Yeah. Kaip čia faina pasis? Labai. O čia aplinkui apažiuoti man išeitų? Yra toks takas, o ten toliau aplinkui apažiuoti. Šitą kemelį čia galiu įvažiuoti? Čia jūs galite dar įvažiuoti. O paskui ten, nu ten toksai, nežinau, nu galima šiaip su dviratuku išlysti gal. O aplinkui pažiūrėti galiu? Čia va taip. Nu va per ten, va čia va tą įvažiavimą. Šiaip jūs galite ten ir tada išlysit va ten ant kelio. Aha, o ne čia? Ne, išlysit ant kelio. Nu gerai, fainai. O kas čia va tenas buvo, tenas kas? Šitas? Nu tas jodas. Čia buvo ledainė. Geras. Nu šaldytuvas daro. Ja. O esi tie pastatai? O čia buvo oficinos, tai čia buvo tokia, nu, kaip buitinės patalpas, taip galim sakyti, dvarui aptarnauti. O ten? Tas medinis? Nu, ne, va čia tas. Oficinos abu šitie pastatai. Abu jie yra panašūs labai. O kas čia, kokie paskutiniai šeimininkai? Ar paskutiniai Pšezdeckiai. O pirmieji? O pirmieji Tyzenhauzai. Tik tai dvi giminės valdė šitą dvarą, Tyzenhauzai ir Pšezdeckiai. Fanas. Jisai po karo atstatytas, ar tai... Ne, jisai yra autentiškas. Lykęs toksai, išlaikė visą tą... Taip, ir tai labai turim daug autentiškų. Geras, nieks neišgriaunėtų, ne? Ne. Nu, fanai. Plius dar labai gerai, kad to sukarietum, turbūt poną to žiuodavo. Taip, šitas irgi, taip, vat, pandusas, kaip mes vadinam, tai irgi yra išlikęs. Fanai. Ir parko išplanavimas irgi yra išlikęs nuo 19 amžiaus pradžios. Ten? Taip, vat, anoj pusėje dvaro, ten yra parkas. Su alėjom trim. Fain. Tai va, tikrai daug autentiko. Siūlyčiau užsukti. Nu, aš su milu noru, bet tai man dar kelionės, aš iki Klaipėdos važiuoju. Ai, tada. O taip, tai tikrai žinokit. Nu, tai tada pasilikit kada kuriam kitam. Palaukit minutėlę, bet aš susigundysiu. Žinokit, tikrai verta. Tikrai verta, nes... Vienas kambarys valgomasis yra išlikęs autentiškas, netgi baldai yra autentiški, Zakopanės stilius, kas toksai gana trumpai buvęs iš Lenkijos atėjęs. Supratau, tuo metu į kamerą išsijungsiu. Na, kągi, įėjome į Rokiškio dvarą. Taip. O, faina, mums veda gydė Daiva. Dar aktualiai nepabėk, aš galiu griūti. Ne, viskas gerai, aš prie jūsų būsiu, gerai. Prie jūsų, šalia. O, faina. Tai va čia mūsų gražioji menė. Dvaras buvo perstatytas 1905 metais. Tai ką mes dabar šiandien matom, čia ir yra po rekonstrukcijos. Bet taip ir buvo maždaug. Taip, o... Pirmasis dvaras, pastatytas 1801-aisiais, atrodė truputėlį kitaip. Jisai buvo vieno aukšto, klasicizmo stiliaus, reiškia labai mažai tų puošybos elementų ir stogas skardinis. Dabar va čia ant šito įspūdingo žydinio matot giminės herbą. Tai čia yra grafų Tyzenhauzų giminės herbas. Reiškia pirmosios giminės, kuri pastatė šitą dvarą. Tik tai žydinukas, kad jautis nelabai tiltų. Jautis ne, bet įspūdingo dydžio. Bet šiaip, kūreno jį retai, nes po rekonstrukcijos 1905-aisiais čia jau buvo centrinis šildymas, vanduo ir po kurio laiko įvesta elektra. Tai ir vienas moderniausių dvarų Lietuvoje buvo 20 amžiaus pradžioje. Paveikslai, va, ką matom čia menėje, irgi yra originalai mūsų grafų kolekcija. Taip, matau. Tai seniausiai paveikslai 16 amžius. Taip, šitas matytas, kažkur tai yra va tas. Pavyzdžiui, va šitą paveikslą, nuėmimas nuo kryžiaus, grafas Konstantinas Tyzenhauzas pirko kaip Rubenso paveikslą. Bet vis dėlto paaiškėjo, kad ne Rubensas autorius, o Abrahamas Diepenbekas. Bet taip man atrodo, kad čia kažkokia tai tų laikų reprodukcija kažkokia taip. Taip, tai ko gero, nes panašus yra jau kažką tai nuo originalų, nuo mažo tokio, padarė tokią tų laikų spaustos darbą. Dar jisai buvo įdomus, kad jisai, dar kaip sakė man dailininkai, gali būti, kad jisai netgi neužbaigtas. Nes juodai baltas, ar ne, nėra spalvų.
Nu, jisai va pačiai šitos pusės, žiūrėkit. Jisai yra tik tai va tos. Mhm. Tai. Tad dabar čia kabinetas, o čia va mūsų grafas Reinoldas Tyzenhausas. Tai va čia paskutinysis jau Tyzenhausų giminės atstovas, vyras. Jis pastatė mūsų bažnyčią. Centre gal nebuvo dar irgi nuostabų grožio bažnyčia, neogotikinė. Tai va čia kita pusė, va čia kur sakiau, kad parkas, ne? Tai va čia va dabar parkas, ne? Nu, tokios raketės šių laikų. Taip, bet teniso kortai šitame dvare buvo. Grafai buvo įsirengę lauko teniso kortus. Nes vienas iš jų hobių ar pomėgių buvo lauko tenisas. Taip, dabar va čia kas įdomu. Čia yra irgi mūsų grafų sidabro indai. Įrankiai, va dabar reikime arčiau truputėlį. Ir pasižiūrėkit, va čia va visi va tie įrankiai yra grafų Pšezdeckių herbas. Super. Tai lelyje ir trys juostelės. Va čia va mes dabar prieisim, aš parodysiu tiesiog kaip atrodo vienos ir kitos. Ir va čia žmonės, kurie valdė dvarą, tie savininkai, ne? Va tai matot, va čia yra Pšezdeckių giminės herbas, čia yra grafų Tyzenhausų. Mhm. Tai vat Ignotas Tyzenhausas 1801 čia pastatė dvarą. Mhm. Vėliau valdė Konstantinas. Ok. O, kokia čia graži salė. Čia, kaip sakiau, mūsų dvaro perlas. Čia yra grafų valgomasis. Įrengtas Zakopanės stiliumi. Tai va ta medinė apdaila visa. Mhm. Būtent būdinga šitam stiliui. Projektavo jį du lenkų architektai, Lilpopas ir Jankovskis. Nu, Zakopanės stilius jisai rėmėsi Tatrų kalniečių būtimi, paprastų žmonių. Ir pažiūrėkit, ornamentika tikrai labai artima, labai panaši ir mūsų lietuvių liaudės kūrybai. Sigluvo dabar nieko, kamerą galbūt nenusipavimuos, nes per šviesą, per slangus. Ne, nu ką darysim. Taip, tai va čia irgi, va visi baldai, tik tai kėdės yra atkurtos, bet kaip sakiau, yra išlikę nemažai nuotraukų, tai jos yra atkurtos identiškos, tokios kokios buvo. O visa kita išliko, netgi parketas yra autentiškas. Nu, kamerą turbūt jo nepritraukia. Taip, bet... Tai va, ąžuolo mediena, tai todėl toks gana tamsus, ar ne, kambarys. Ir rudenį žiemą tai jis toks gan net niūrus, galim pasakyti, kai jau saulytės nėra. Ir čia greičiausiai autentiška, ne? Plitelės. Plitelės, taip. Čia šitas kabutėse ažūras, tai čia liko jau iš tų tarybinių laikų, nes va čia buvo pečius, krosni šitoje vietoje, tai čia žmonės kaldė malą. Jo, pečius šio, kur čia ir tokius. Tai čia jau dabar viskas užtaisyta, nieko ne. O čia toks ir sandėliukas. Nes čia buvo tas paruošiamasis arba serviravimo kambarys. Čia maistą atnešdavo iš virtuvės ir tada jau grafas įvalgoma. O va čia va, tas maketas, kad save dabar užfiksuoti. Smagu, pasivaikyti. O šiaip. Mes čia buvome, mes čia ėjome. Aš dabar stoviu grafų Rokiškio dvare. Rokiškio dvarės pagrindiniam centre. Ir aišku, daugiau medžiagos, viską tai įkelsiu į YouTube kanalą Gintautas keliautojas. O į Facebooką dedu tokius trumpius žetukus. Iki. Viskas čia aplink Rokiškio dvarą, visi pastatai, daug tokių namukų senovinių, visi ta aplinka yra be proto, gražiai, aš bent jau nieko tokio panašaus nemačiau. Be proto, gražiai, ten tie senoviniai, kad ir tie rastiniai, va ten, pavyzdžiui, va vienas namukas, jisai kažkokio tai prasme nekalbėjo apie jį, ten tą gydę, kad čia kažkokia vertė, bet va, koks namukas, pasižiūrėjau. Ta, privažiuosiu arčiau kažkokio tai, vėlgi, nu, koks čia, va, su kolonom, su kažkokio miltam, ar kažkokio tokio bliūdas iš nubėgti, va, miltam, bet ir grožis koks, nerealiai.
Labą rytą. Aš važiuoju iš Rokiškio. Važiuoju jau kokią pusę valandos ir pamiršau nufilmuoti ir tą. Bet dabar važiuoju į Biržus. O paskui galbūt iki Zarasų. Dabar yra 12 valandų. Tai vat aš išvažiuoju iš Rokiškio. Rokiškio sūros sostinės, Rokiškio dvaro. Iki. Nu, sustojau šešėlė šiek tiek nuvažiavęs nuo Rokiškio trežalį iki Biržų. Važiuoju puikiai, karšta, aišku, 31, šešėlė 25 žiūrėjau nukrito. Aš važiuoju vienas ir programą telefoną ir Strava, kur mane mato rekordų demė, Rimas, ir kuris prisijungia prie manęs, bet jisai važiuoja atskirai, aš važiuoju atskirai, nes aš šiek tiek egoistas, nenoriu derinti su niekuo. Ir nereikia galvoti, kai žmonės pagalvoja, kad čia jis komandinis važiavimas, sveikime, komandinis važiavimas. Nėra čia jokio komandinio važiavimo, tai yra mano važiavimas. Aš važiuoju, kiek nuvažiuosiu, tiek nuvažiuosiu. Kada norėsiu, nors ir naktį, važiuosiu arba mėgosiu. Mano reikalai. Ačiū Jums už supratimą. Važiuoju pro šalį ir žiūriu, toks gražuolis stovė. Galvoju, reikia užvažiuoti. Aišku, čia taip sunki man. Suvasiu nebūti. Žiūriu, wow. Tada, stovė štai. Kažkoks pilies dalis paukštas. Kažkas čia, nežinau. Gaidysinis gišukai, aš žinau, nu tu liubi, nežinai. Nu tai vietinis gaidys žino, bet aš nežinau. Aha, viržu. Aš esu Biržuose. Biržai. Ir čia Biržuose. Viena iš tokių nežinomiausių vietų, kur turbūt nei vienas biržietis šiandien apsilankom. Tai turbūt toks užkampiukas Biržų pilis. Ne, kas? Nežinau, biržietis gal apsilankom. Kas čia? Čia panašu į stogo. Nežinau, kaip čia. Gerai, taip. Turime pilį, turime pilį. Vieną į dešinę. Biržų krašto muziejus Sėlai, įsikūręs 17 amžiaus kunigaikščio Dvarų Biržų tvirtovėje. Pozicijos pradžia, tai važiuojame. Pilelė. Ohoho. Ohoho. Kokia fanulka. Labai, sakyčiau, įspūdinga. Taip. Ohoho. Muziejus. Tai kągi, užėsime mes į tą Biržų pilį. Ok. Nu, nusileidau į Biržų radulų rūmų rūsį. Čia kol kas ekspozicijose tokie gyvūnai. Прошу. Что гимпай? А, часики. Кошу пока. Ваш ты это трода. Держу. Ну что ж теперь не пойму. Мой полтос далеко совершенно тут приехал. Viskas, labai jau čia. Ką šis sakot, būt čia?
Čia vyksta alaus degustacija. Nu, fainai. Tikroji muzika, folkloro ansamblis ir pasakoj nuo vat, pasėjimą, nuo nukulimą, grūdsų malsų girnom, kaip pagamindavo alų. Ir va, čia yra nuotrauk, žaldoka, nes ten, tai va, čia buvo. Nu, fainai, fainai, jo, nu, Radvilų rūmų antras aukštas. Taip, antras. Čia turbūt... Čia etnografinės salės. Turbūt jo. O kas tose skrinėse būdavo? Tokie audikai. Juose būdavo kraitės merginų. O ten indai? Čia kaip viena salė savo. Čia indai. Kunigaščių, Radvilų, Biržų tvirtovė. Aišku, atstatyta. Nes taip čia vartai. Ne, ne, ne. Kokio mes turėjom pamatyti ežerą, kai važiavome į Angliją? Baikalą. Ai, Baikalą? Nu, aš sakau. Netoli buvom to Baikalą ežerą. Man toks susidarė vaizdas, kad čia kažkokia tai japoniška konstrukcija, o ne tilto paskyrimų sistema.